Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien 862 karo diena, grįžau iš Ukrainos. Tikrai praleidau, galiu sakyti, nemažai laiko, 2 savaitės brigado štabe ir savaitę judėjimas fronte. Tai lygiai taip pat susitikimas su fronte kariaujančių dalinių štabais arba vadais, sakykime, bendrauta. Susidariau savo nuomonę, būtent kas vyksta šiandien, kokių priemonių galbūt reikia, kuom galim padėti. Tai sakyčiau, pirmiausia, reikia padėti, ne padėti, išgyvent, išsilaikyti fronte, o padėti laimėti. Ir čia turbūt reikėtų aukščiausio lygio koncepcijos keitimas turėtų būti. Čia ne mano vieno nuomonė tokia yra, nes susidaro kartais iliuzija, galbūt taip pasakysiu, kad mes padedam tam, kad jie ilgiau išsilaikytų, bet nelaimėtų. Tai lygiai tie patys dronai, sakykim, aš nesu prieš juos. Bet šią momentą, kai matom pagal pateikiamus skaičius, kad jie sudaro iliuziją, kad tikrai daro didelį proveržį kare, bet vis dėlto be artilerijos, be šiuolaikinės ginkluotės šitam kare proveržys neįmanomas, plus be mobilizacijos. Tai apie skaičius nekalbėsim, bet tiesiog sakau, kad reikia keisti visą koncepciją ir turbūt patiems ukrainiečiams reikia keisti galvose. Tai yra vadovams, vadams, pradedant generolams, kariuomenės vado, turbūt mąstysenoj, operatyvinis turi būti planas. Kai tu matai, kad krypties vadas važiuoja žiūrėti, kaip minų lauką deda, nu, man yra nesuprantama. Tai va, tokios trumpas naujienos, kaip sakant, trumpa patirtis, aišku, įsitestavau savo dronus, sakau, esu prieš dronus, bet kai juokingai atrodo, įsitestavau, ne. Mes testavom dronus labai siauros paskirties, nišinis produktas, tai yra šturmo daliniams, kaip sakant, Angry Birds, pikti paukštukai, dirbantis konkrečiai užduočiai, tai pašalint padeda šturmuojantiems šturmo grupėms pašalinti ugnies tašką. Tai vienintelis dalykas yra ugnies taško pašalinimas. Apie taktinius techninius dalykus nedaug nekalbėsim, šiam momentui nėra prasmės, bet yra dronai, kurie padės jiems šturmo metu. Tai jo, tokia situacija. Tai grįžtų prie to, kad pirmiausiai noriu padėkoti, kas stebėt kanalą, kas spaudžiat laikas, dalinatės, kas remit per Contribee, ten yra pačioji aprašymas, Contribee platformos nuoroda. Taip pat noriu padėkoti Jūrų muziejaus kolektyvui ir jau turbūt aš nežinau, kaip pasakyti pagrindiniam organizatoriui, turbūt jisai žino, neklausiu, ar galiu aš jį paminėti, aš tai neminėsiu, bet tikrai labai dėkingas, ne pirmą kartą padeda būtent su pagalba Ukrainai ir šiuo momentu, kaip sakant, testai praėjo jų dėka irgi, jūsų dėka finansų. Jų dėka, kai kurie dalykai yra nuvežami, jie patys žino, kuo prisidėjo, tai tikrai labai dėkui. Na, jie tai keletą brigadų, tai viena dalis nueina dažniausiai į 503 brigadą, kita dalis nueina, turbūt didžioji daugumai, į mokymo centrą, na, aš jeigu neklystu. Nežiūri, žinokit, matom reikia, ten paduodam, kur reikia, o tai dabar Starlinkus kažkas padavė, sako, perduosi, taip perduosim, bet neskubėsim jų perduot, kadangi kol kas jų yra poreikis, bet kada yra sandėliuose, tegul dirba pagal normalią schemą, paduoda prašymą į gynybos štabą, gauna atsakymą, teigiamą arba neigiamą, tada neigiamas, vėl rašo, tegul tokiu būdu gauna. O tokie stalinkai bus būdinčiam režime. Reiškia, kad reiks mūšis, tikrai bus sudeginti ir bus dienos bėgė perduoti į fronto liniją. Aš laikausi tokios nuomonės. Reikia paduoti ten, kur tikrai, kai savanoriai turi paduoti ten, kur dega gaisras, reikia staigiai užgesinti. Tai to principu ir dirbu. Tai, sakykime, galima eiti prie praeitos savaitės apžvalgos. Skaičių statistikos, iš tikrųjų statistika žiauri yra. Nes jeigu puolimo kryptis išlieka tos pačios puolimo kryptis, Donetskas, Luhanskas, toliau Kurachvo kryptiniui priešas surengė 72 puolimus, Pakrovsko 277, kai matot, nemažas atotrukis, 3 kart daugiau, tai yra
Ta kryptis yra karšta, Kramatorsko kryptimi 51, Siversko kryptimi 74, Limano kryptimi 90, Vremeno kryptimi 18, Toresko kryptimi 82. Čia ukrainiečiai labiau turbūt kontratakavo dabar ir atsiemė. Zaporižės Orechovo kryptimi priešas per tą skaitinį laikotarpį surengė tik 9 atakas, Charkovo Kupensko kryptimi 73, Slobožansko kryptimi 35 atakas, Hersono kryptimi 35, kovinių susirėmimų raketų ir oro smūgių, apšaudomų pločių lėktuvų kamikadžių skaičius. 1031 koviniai susirėmimai, išaugo 13%, tai yra nemažai. 25 raketiniai smūgiai, 384 oro smūgiai bei 595 paleisti vien tik tai kabai. 26400 apšaudimai iš raketų, iš jų 733 panaudojant reaktyvinės salvinės sistemas, bei panaudota 4146 bei piločiai orlaivį. Tai yra daug. Tai yra Ukrainos apšaudimų skaičius per atskaitį laikotarpį. Čia yra Donetskos rytis 150, sumūšė viskiam 9, Hersono 127, Charkovo 388, Zaporižės srytis 30, Dnipropetrovsko 46, Černigovas srytis 5, Luhansko srytis 20, Nikolajevas srytis 30, bendras apšaudimo skaičius yra 697 kartai. Ir tai išaugo, lyginant su prieš tai buvusią savaitę, 25%. Taip, bendras priešo nuostolis per ataskaitinį laikotarpį 8510 personalo. Padidėjo 7% nuostoliai, 65 tankai, išliko tas pats skaičius, 108 šarvuočiai, su 27% mažiau, 10 transporto priemonių, 3 MLRS, čia nepažymėtas kokios transporto priemonės, šarvuotos transporto priemonės, 3 MLRS, tai reaktyvinės salvinės sistemos, 333 automobiliai, automobilių technika, tai čia ir vilkikai tame tarpe, ir lengvi automobiliai, pikapai, sunkvežimiai, 64 specialiosios technikos, tai čia daugiau traktoriai, kasimo technika, 64, kaip jūs minėjau, specialiosios technikos, 317 artilerijos sistemų, 219 bepiločių orlaivių, 205 sparnuotos raketos ir vienas naikintuvas. Tokie priešo nuostoliai praeitoje savaitėje. Žiūrint bendrai, galima daryti tokį išvadą, kad tas skaitinį laikotarpio padėtis fronto linija išlieka įtempta, priešas toliau bando žengti į priekį Donetsko ir Luhansko kryptimis, kur vyksta 80% visų susirėmimų. Tai rodo, kad priešas prieš pradedant taikos derybas politiniai vadovybei keliami, priešo politiniai vadovybei keliami 3 neatidėliotiniai uždaviniai. Donetsko Luhansko regiono okupacija, kuri de facto buvo pažadėta Rusijos žmonėms. Dar gerokai prieš plataus masto invaziją. Sunaikinti kuo daugiau Ukrainos infrastruktūros objektų, ypač energetikos objektų, siekiant priversti Ukrainos civilius gyventus iš dalies kapituliuoti. Taip, kol kas panašu į tai yra einama, nes gyventojai tikrai jaučiasi, kad pavargė. Ne tik pafrontėj, bet ir užnugaryje nuo karo, jau, kaip sakant, jaučiasi šitie dalykai. Nuo 22 metų, vasario 24 dienos, Ukraina neteko rekordinės elektros energijos gamybos kiekio, daugiau kaip 40 gigavatų. Vien per paskutinės 7 priešo atakas, prieš energetikos objektus, nuostoliai yra 9 gigavatai. Toliau atstumti Ukrainos pajėgas nuo fronto linijos, plėsti vadinamąją buferinę zoną fronto rajonuose, pasitelkiant masinį ir nuolatinį apšaudimą. Ataskaitinį laikotarpį per naktinės atakas buvo atakuota Ukraina 36 bepiločiais atakos lėktuvai Shahed, 10 sparnuotojų raketų H101, 13 sparnuotojų raketų kalibrų, 2 sparnuotojų raketomis Iskander-K, 5 valdomosios raketos KH-59 ir 1 arbalistinė raketa KH
47, tai yra Kinžau. Ukrainos pajėgoms nepavyko numušti 3 sparnuotojų raketų KH-101, vienos sparnuotos raketos Iskander K, vienos sparnuotos raketos Kalibr, vienos aerobalistinės raketos Kinžau. Ir vienos valdomos raketos KH-59. Per tą laikotarpį dėl Rusijos federacijos apšaudimų buvo sužeisti mažiausiai 204 žmonės. Tai ta savaitė ir buvo sužeisti 4 lietuviai ir žuvo 27. Birželio 24 dieną Ukrainos pajėgos smogė kariniam poligonui Jeiske ir sunaikino daugiau kaip 100 rusiškų bepiločių orlaivių. Pasak Zelenskio, nuo visiško priešo įsiveržimo nuo savadarbių sprogmenų nukentėjo daugiau kaip 30 Rusijos naftos perdirbimo gamyklų, terminalų ir naftos sandėlių. Tai vat, puikiai dirba diversinės grupės, leidžia dronus ir priešui daro nuostolius. Tai ne, tai užakcentavau, kad buvo sužeisti lietuviai. Tai man kilo ten klausimas, ar buvo parama, ar labiau parama karinis turizmas, kaip kartais mėgstam pajokauti. Kodėl? Todėl, kad teko įsitraukti jų deklaraciją. Muitinės, nu, Ukraina yra Ukraina, vis dėlto yra draugų, kurie padės ištraukti tam tikrus dokumentus iš tam tikrų sistemų. Tai, sakyčiau, aš pavadinčiau, turiu tos įrodymus ir aš, kai sakau, neįgarsinsiu, kokia suma buvo vežta, man tai yra juokinga, galima buvo pigiau nuvežti ir tikrai pasiekti didesnį rezultatą. Antras dalykas, po pirmo sprogimo likti toj poečioj vietoj, tai čia reikėjo būti idiotu, ypač kai prisistatai vieno projekto instruktorium, tai koks tu instruktorius, jeigu tu darai tokias klaidas. Suprantu, kad alkoholis padaro savo, nepaslaptis. Kas žino to žmonės, žino, kad puikiai ten buvo ir alkoholio daug, gaila, taip yra, tai vat su šituo aš nesitaikysiu, tėlėt galim tėlėt sakyti, kad čia wow, nukentėjo didvyriai. Ne, užgėrė, gėrė ilgai, nuobodžiai, važiuojant gėrė, visi mes tai žinom, tai čia kaip sakyti, nedaro garbės, atvirai pasakius. Važiuot pas karius pavalgyti barščių, likti, nu, ta prasme, nežinau, atvažiavai, palikai, išvažiavai, kam lysti ten, kur krenta bombos. Jeigu tu nelendi iš tavo pabendraut, patart ir taip toliau, ten tavęs neturi būti pirmiausiai. Aš suprantu, kad norisi gražių nuotraukų, tokių graudžių, nes nuo to priklauso parama, tai va čia ir parodo, kiek paramos vežama. Klausimas tada, kas ar paramas svarbiau, ar surinkti pinigus kelionį ir pasidaryti, nu, ekstremalų turizmą. Tai va dabar turi ekstremalaus turizmo pasiekmes. Tai čia atkreipiu visiems, kad nėra prasmės lysti. Netgi iki Dniepro atvažiavot, palikot, išvažiavot. Charkovas yra apšaudomas lygiai taip pat. Čia kai sako, mes atvežėm iki Charkovo. Ne, tai tada važiuokit geriau iki Iziumo. Tai va tokia, toks trumpas monologas, pasvarstymas, pamąstymas. Dabar aš manau, kad reikia eiti prie fronto linijos. Kaip tik atsidarinėjo kompiuterį. Ir va priešais mane yra sumai. Čia irgi praleista laiko nemažai. Situacija aiški yra, kad priešas telkiamas yra daugiau vakariniai pusėj. Ir turėtų ateiti kažkur tai Gluškovė šitoje vietoje, dar vienas 32 brigada. Kol kas jos nėra. 32 tai yra būtent iš Donesko, bet kadangi jų kortos kai kur griūna, tai gali būti ir planai pasikeičia. Tai šitoje vietoje kol kas yra ramu, aišku, čia buvo mano laikotarpio, kada buvau žuvo 3 kariai. Ir tai yra nesilaikymas disciplinos, ką mes ir deklaruojam kariuomeniai, mūsų kariuomeniai, ir tą klauso, kad reikia disciplinos, jeigu pasakyti eiti čia, grįžti čia, tu tai ir pat privalai padaryti. Čia išėjo numatytų maršrutų, sugalvojo patrumpinti kelią, kadangi buvo inžinierius, sužinojo, kur yra minų laukai, tiesiog patrumpino kelią per tankų minų lauką, tai aišku, prieš tankinis minų laukas neįtakoja žmonių, bet kažkas pastatė OZM. 72 ir nukentėjo 3 žmonės, 3 kariai, taip sakykime, beprasmės aukos. Vėlgi, nesilaikymas procedūrų, tai yra trumpinimas kelio, antras dalykas greičiausiai nesilaikė atstumų žygio metu, tai va dėl to buvo vienoje vietoje, tai ir nukentėjo. Kaip sakoma, 3 ant skydo. Šiaip, Kursko kryptis yra rami,
ar Briansko, ar Kursko dabar bijau pamuoti, reiktų pasižiūrėti netgi. Čia man atrodo Kursko. Jo, Kursko kryptis. Toliau judam. O, yra įnešta šitoje vietoje, kad Rusai puola. Tai atidarė tipo naują frontą, kurį išreklamavo per savo socialinius tinklus ir dar reklamuos turbūt, pažiūrėsim, kuo tai baigsis. Įtrik baigsis kaip ir sumų kryptyje, užėjo į kaimą, pasidarė Kadyrovsai selfie, paliko vėliavą, kurią drono pagalba nukabino ukrainiečiai ir visą tą baigėsi PR akcija. Tai čia gali būti labai panaši situacija, manau, kokių 4-5 dienų bėgė, visą tai paaiškės. Nes čia yra situacija nereikinga, tas kaimas yra grinai ant sienos, siena eina per kaimą ir jis yra žemumoje. Tai dėl jo kovoti nėra prasmės aukos žmonių, ukrainiečiai užėmė pozicijas aukštumose, taip pat ir Rusija yra užėmė aukštumose poziciją. Tai čia greičiau, sakykime, tokia no name, niekam nepriklausanti žemė. Judant Charkovo kryptimi, tai mes čia, kai matom, šitoj vietoj, kaip sakant, Lipci kryptis. Kadangi čia yra Lipci ir Charkovo kryptis, jų buvo tikslas išėti į Charkovą, užimti aukštumą, tiksliau šitoj vietoj išėtant Lipci, užimti aukštumą. Tik negaliu atsakyti, galbūt jo, kažkur šitoj vietoj Boršiova, Ruski Tiščiai, Česki Tiščiai, vat kažkur šitoj vietoj išėti, išstatyti artileriją ir tokiu būdu pasiekti Charkovą. Charkovą sunaikinti kaip Bachmutą, kaip Česif Jara, tiesiog, kad iš jo nieko neliktų. Bet ukrainiečiai čia puikiai padarė kontrstabdymą ir šiam momentui situacija yra kontroliuojama. Glibokė kaimelėje ukrainiečiai tikrai laiko gerą gynybą, čia netgi kontratakuoja. Ir priešas patiria didelius nuostolius. Tai va čia teko kalbėti su šitos krypties vado pavaduotoju, situacija yra stabili. Puikiai dirba dronai, čia dirba 22 brigada, dirba apskritai šitoje fronto linijoje turiu meni, kad dirba 22 brigada, policijos, nacionalinės gvardijos batalionas Liūt, tai yra grinai iš policijos, jie dabar pradėjo operaciją, turėtų pradėti šitoje kryptyje, Vovčiansko kryptyje išvalyti agregato gamyklą. Tai čia, sakau, kol kas Lukianė, Glibokoje kaip ir atkovota, bet žemėlapį dar nesimato. Aišku, ta situacija atkovota, netkovota, tai čia mes žinom iš tavo, kad ta situacija tokia, kad Glibokoje, kaip jau ir ukrainiečių rankose, vėlgi kontroliuoma po ugnies priemonėmis. Tai neaišku, kad ten yra ukrainiečiai įsidėstę. Svarbiausia, kad yra sustabdytas o tas kylis, kyšulys arba kylis, kuriuo bandė judėti aukštumą. Čia situacija stabili, kardinaliai niekas nepasikeitė, turbūt jau kokia 3-4 savaitė. Turbūt kažčiausias taškas tai buvo Vovčiansk, čianai, kur yra ugnies priemonėmis kontroliuojama agregato gamykla. Ir čia yra užspęsti rašistai. Kažkoks dydis, kažkokio dydžio dalinys, apie kurio dydžio niekas negali pasakyti. Tai čia va būtent ir pradėjo savo operaciją pietiniam krašte. Būtent brigada Liūt, tai kuri yra sudaryta iš konkrečiai iš policijos. Ir pagrindiniai mūšiai vyksta šitoje vietoje. Ukrainiečiai, aišku, bando čia greičiausiai padaryti prasiveržimą, atkirsti va šitą kažkaip tai kampą. Sunku pasakyti sumanimą, bet realiai pagrindiniai čia dabar vyksta didžiausias kovas. Situacija tokia, kaip ir sakyt, kontroliuojama, be pakitimų, priešas labai stipriai čia yra sekinamas, daliniai keičia dalinas, dabar vėl viena divizija bando išvesti priešas. Tai rodo, kad tikrai patiria didelius nuostolius ir manau, kad šita avantiūra kainavo priešui brangiai, kaip ir Česif Jar. Česif Jare prarasta yra apie 100 000 karių, kad išeiti į kvartalą kanalą. Gerai, judam dabar toliau link Kupensko krypties. Čia yra šiokių tokių proveržių, pakitimų nedidelių. Sinkyvkui, kai visada, arba Liman Pieršai, situacija yra stabili. Čia prieš
gerą savaitę biški priešas turėjo sakykime, šitoje vietoje prasiveržimą, tuo viskas ir vaikėsi. O šiaip, jeigu įmant šitą situaciją, čia kol kas situacija yra be pakitimo. Taip pat įstygo visą operaciją išeiti ant Kupiansko per Svatovę, tai yra iš šitos pusės. Kaip matom, lygiai taip pat viskas yra užstrigę ir priešas negali nieko padaryti. Tai Stepanoja, Novoselivka, Brestavoja, čia yra operacijos įstrigę, tiesiog mūšiai vyksta, bet be pakeitimų, kitaip sakant. Situacija yra stabili. Toliau turime šiokį tokį prasiveržimą Makijivkos kryptyje, tai čionai. Priešas kontratakavo ir šiek tiek prasiveržė į priekį. O šitoje vietoje nėra didelis prasiveržimas, bet jis yra. Aišku, jo tikslas yra išeiti į Borovają kryptį. Ten yra perkela. Tarsi idealiausia vieta statyti perkelą, ten ir ukrainiečiai turi savo perkelą šitoje vietoje, kurią naudojasi. Jeigu taip žiūrint, Makijivka, kur čia mūsų ta Makijivka, susimažino per daug. Ja. Taip, tai vat, jų tikslas yra iš Makijivkos išeiti į Borovają. Tai jeigu mes Makijivką turime čionai, čia tikslas išeiti ant šitos vat, perkelos šitoje vietoje. Tai jeigu išeitų priešas ant perkelos, kai matom, perkela yra čia, atkirstų dalį logistikos, nes per šitą, sakykime, jau tilto čia nėra, yra perkela padaryta pontoninė, per ją vyksta logistika būtent šito krašto, kvartalo grupiruotės. Toliau, judant žemyn, aišku, didelis proveržys yra Terni kryptyje, Terni, Jampolivka, Torskečia. Nuo spalio mėnesio rašistai rodė didelį intensyvumą, bandė ukrainiečius išstumti ir ukrainiečiai iš dalies pergudravo. Čia persigrupavo, pirmas dalykas dirbo 23 brigada, ją pakeitė 12 brigada praplėtė plolimo kryptį su pirmąja brigada Nasgvardijos ir, kaip matot, atkovoto yra teritorija, nemažai teritorijos, bet sako, dar laukime surprizų. Tai žiūrėsim. Ir toliau yra atkovota būtent Serbrianskai-Lisničis šita teritorija, kur lygiai taip pat 12 Nasgvardija ginasi, tai Azovas. Situacija tiem tai išlieka Bilogirovkoje, bet čia jinai nekinta jau turbūt metai laiko, puola, bando, bet kol kas situacija yra be pakeitimų, ukrainiečiai puikiai laiko užimtas pozicijas ir neleidžia priešui veržtis toliau Siversko kryptimi. Tik tai iškilo problema per Vyimką šitoje kryptyje, priešas turi, galima sakyti, ugnies ir karių persvarą. Ir bando judėti būtent geležinkelį. Geležinkelis va čia kažkur taip paėna. Ir juo bando išeiti ant Siversko. Aišku, tai bandydami atkirsti Bilohirovkos dalį. Jeigu išeis ant Siversko, automatiškai bandys kažkurioje vietoje čia daryti išėjimo ant Siversko. Ir tokiu būdu atkirsti šitą ukrainiečių grupiruotę. Bet kol kas čia didelio proveržio nėra. Bet kaip matom, bando kažką daryti. Turbūt karščiausias taškas šitoje kryptyje, sakyčiau, Donesko yra vienas iš karščiausių, tai yra Česit Jarši dienai. Ir pasirodė skaičiai, pasirodė visa situacija, kad čia vertinti, kad rašistai pasistūmė į priekį, tai turbūt būtų labai sudėtinga. Aš sakyčiau, proveržio nematau, matau tik tai didelis nuostolis, čia paaukota apie 100 000 karių, kad išeit būtent iš šitas pozicijas. Kalinivkos kryptyje priešas bando judėti, čia buvo kažkada prašokęs su technika, bet technika buvo sunaikinta, lygiai taip pat Ivanovskė kryptis įstrigo, tai eina centrinė dalinėme, grinai į Česifjarą atsimušė
ukrainiečiai paliko kanalo kvartalą ir atsitraukė už kanalo Chesifjar, oi ne Chesifjar, Siverskiai Danės, ar kaip jisai vadinasi, dabar užtiko pavadinimas, tai čia yra kanalas šitoje vietoje ir už jo užėmė pozicijas. Kanalas atlieka labai gerą užtvarą, inžinerinę užtvarą, gamtinę užtvarą, priešui neleidžia judėti. Aišku, esu radęs video, jeigu rasiu, tai norėčiau parodyti jums, tai kad kas lygia iš Chesifjaro, galim pasižiūrėti. Praktiškai nieko iš jo nėra lygia, kai matot, aš neįsivaizduoju, kur jame vykdyti gynybą. Kaip dirba kabai, kaip dirba fabai, sakykime, kai matot, iš pastatų 1, 2, 3, 4, 5, 5 aukščiai praktiškai yra sunaikinti, tai po karo ar viena ar kitai pusė čia beliks tik tai viską nušluoti ir iš naujo statyti. Restauruoti nebus net ką, kai matot. Yra tragedija. Tikrai kalbėjau, kas yra patyręs apšaudimą, būtent kavo, 500-inio sakė, kryto šalia. Šalia nėra tai baisu, kai nukrenta į poziciją, kai tu esi kažkur viduje, arba esi pastatė įsirengęs gynybą. Tai tada yra baisu. Tas fugazas nėra toks baisus, kaip užgriuvimas, sakykime, pastato. Matot, iš pastatų gyvenvietės nieko nevykia mažau, šiai pastatai cerkvė lygiai taip pat yra sunaikinta. Tragedija, tikrai žodžio prasme tragedija, kur, nu, nežinau aš kaip tai pasakyti, matot visas, kaip atrodo Chesifjar, čia turbūt iki, vat ir matom priekį ten kanalas eina, tai vat šitoje vietoje taip atrodo būtent situacija. Taip, pasirodė vėl dar ne vieną apie generolą, Viesobulį generolą nuėmė dėl mėso šturmų, sakykime, tai jo idėja buvo laikyti kairį krantą Dniepro, ten tikrai daug žuvo žmonių, paskui keltas operacijų dar vadovavo Charkovo kryptyje, galutinai visus išmušė iš to, kad buvo Donetskė, nu, kaip sako, Balvojo, o mūšį vadovavo ne Donetskė, o iš Odesos. Atsiprašau, ne Donetskė, Odesos, Odesoje. Tai atsirado dar vienas ar du generolai, vienas generolas yra dėl Klišyvkos dabar pasirodė jau kaltinamas, kad davė užduotį lygiai taip pat kaip ir rusams mėsos šturmą įsimti Klišyvką išvaduot, nors tuo momentu jie puikiai valdė aukštumas ir tas Klišyvkos išvadavimas neturėjo jokios prasmės, jeigu jie sėdėjo aukštumoj, iš čia puikiai kontroliavo ugnies priemonėmis Klišyvkoje esančius dalinius rusų, ir juos naikino, bet buvo įsakyta išimta, atsimena, čia buvo jie ir prasiveržė, čia bandė į priekį veržtis, bet dabar turim tokią situaciją, kur sugalvojo generolas gauti ordiną. Tai turbūt gaus ne ordiną, o bylą. Pasižiūrėsim, Andrijivka, Kurdiumovka išlieka stabili situacija be pakitimo. Turbūt didžiausia dabar situacija sudėtingiausia yra, sakyčiau, taip, reikia žemėlapį biškį sumažinti. Kai matom kitą kryptis, tai yra Toretsk. Čianai. Čia yra dvi polimo kryptis, tai yra nozalizinė družba link Toretsko einama. Toretskas jau yra apšaudomas ir kita kryptis yra per Jurivką, New York'ą, link Toretsko, tai sakykime, pabandyti užimti pirmą, turbūt artimiausia užduotis būtų prieš užimti, atsiprašau, va taip, va, grubiai, šitą vietą atskirti, toliau sekantis etapas būtų judėti per plėsti flangą, eiti link Konstantinovkos ir susijungti su Chesifjaro grupirovkė per Ivanovkę. Tai čia yra tokia šitos grupiruotės toks grupiruotės tikslas, kai aš įsivaizduočiau. Aišku, patvirtinti mes negavom 100%, nes nu, galim tik spėti priešo veiksmus, analizuoti, bet kadangi jo tikslas yra išeiti vis dėlto į Konstantinovką, tai čia yra vienas iš logistinių kelių, sakym, sankryžų, svarbus kelias. Ir šitą mazgą norima užimti, taip kaip ir norima užimti Pakrovsko kryptį. O būtent sekanti kryptis išlieka
ten, kur buvo judama, tai yra Pakrovsko kryptimi, kai matom iš Avdijivkos, judama link Pakrovsko Konstantinovka kelio, plečiant flangus plasdarmo, pradžioje didelis prasiveržimas į priekį, toliau flangų plėtimas ir tokiu būdu judama link šito kelio. Šiuo momentu šito operacija yra sustabdyta, sakėm, sustojusi, priešas yra sustabdytas, kiek ilgai neaišku, nes čia vis dėlto jis dar turi savo iniciatyvą ir bandys judėti, kaip suprantama. Kita kryptis judama per Karlivką, kur bandoma išeiti ant Pakrovsko, tai vat, grinai judama keliu. Ir tokiu būdu išeiti ant Donecko ribų, sakykime, apskrities ribų. Čia situacija tokia, kad intensyvumas didelis, bet be pakeitimų. Toliau mes turime Marinkos kryptį, kur bandoma išeiti ant Kurachovos elektrinės, arba čia nes Kurachovo termoelektrinė yra. Ir kur toliau judėti sunku būtų pasakyti, nes šitas kelias dabar daug ko neduos ir vis tiek eina tikslas jau yra išeiti ant Pakrovsko, tai kažkurioje vietoje turės jungtis į Pakrovską arba judėti link Zaporižės. Čia būtų turbūt nerealu šiam momentui. Ilgalaikiai strategijoje priešo gal ir įmanoma būtų išeiti ant Zaporižės per šitą kryptį. Aišku, čia turėtų būti arba griūtis, išeiti jo per tinį gylį ir staigus veržimasis į priekį. Tai atsidurtų, aišku, automatiškai visa Zaporižės krypties pusė pusiau apsupime sudarytų daug, daug problemų. Bet šiam momentu mes turim tokią situaciją, kad priešas juda link Kurachovos tiek elektrinės arba užtvankos ir čia greičiausiai bus sustabdytas, nes ukrainiečiai puikiai, manau, išnaudos natūralias gamtos kliūtis. Tai eina užtvanka, čia yra upeliai, kuriuos panaudos kaip, vat čia kažkur vat plius minus. Kad suprastumėt, o tai va, į Karlivką, tokiu būdu. Tai greičiausiai vat ir bandys atplėšti šitą teritoriją, bet vėlgi, kai sakau, čia yra laikas aktualų priešų, nes kadangi ginkluotė įranga važiuoja ir jau matom ginkluotės efektyvumą, kad priešas yra stabdomas, jau neturi tokios persvaros, kaip turėjo iki ginkluotės atvykimo. Dar jos tiek nėra, kiek reikėtų, bet jau artilerija gali dirbti ramiai, neskaičiuodama 3 šaudmenų į dieną vienam vamžiui. Tai supraskit, ką reiškia 3 šaudmenys vienam artilerijos pabūklui per dieną, per parą. Tai yra nieko. Tu turi šaut tada jau, kai tikrai esi garantuotas, kad kito varianto nėra. Tai šitoje vietoje mes turim tokią situaciją, toliau galima sakyti judam žemyn, tai Vugledaro kryptis, šiandien priešas suaktyvėjo, bet šiam momentu vėl didelio proveržio kol kas nėra. Taip pat suaktyvėjo Vremensko kryptyje, čia yra Makarivka, kur ukrainiečiai kontrpuolimo pradžioje padarė didelį proveržį ir dabar čia priešas lygiai taip pat suaktyvėjęs. Bet kol kas didelio proveržio nėra, o didžiausias informacinis turbūt karas laimėtas, tai yra Robotinos kryptie čionai, priešas jau deklaruoja, kad Robotinai jų yra, aišku, iš Robotinės jau nieko nereikia, bet realiai pozicijos kaip ir buvo ukrainiečių tose vietose, taip ir išliko. Tai daugiau vyksta informacinio karo lygmenyje, kad ukrainiečiai atsitraukia ir Robotinai jau yra rašysto. Geros naujienos yra iš kairio kranto. Čia iš to plasdarmo kažkur buvo aptikta Dniepro grupiruotės, rusų grupuotės vadavietė ir buvo jinai sunaikinta. Ten nukentėjo generolas Teplinskis, tai iš tos grupiruotės vadas. Gaila, nežuvo, sakykime, nes tikrai šitoje vietoje jisai deda visas pasangas, kad perimti iniciatyvą. Šiam momentui mūšiai prasidėjo salose, kaip deklaruojama. Salos tai yra Dniepro žemupys. Vyksta kovos dėl šitų vat salų. Čianai. Tikslas vienos ir kitos pusės, sakykime, kol kas yra nesuprantamas, nes ukrainiečiams laikyti plasdarmą tikrai, sakyčiau, čia yra sudėtinga ir prabanga šiam momentu, kaip ir
Oleškė kryptie laikyti plasdarmą tiek. Mes matom šitą, prieš tai Kozačiai lagerį plasdarmas buvo. Ir kitas, kitoje vietoje, ten aukščiau, tai, sakykime, yra prabanga vien tik dėl to, kad jį aptarnauti yra sunku, turbūt išnaudoti Dnieprą kaip būtų prasmingiau perėti į aktyvę gynybą ir Dnieprą išlaikyti kaip gynybį gamtinę inžinierinę kliūtį. Tai va, tokia situacija šiai dienai yra fronto linijoje. Negaliu sakyti, kad yra tragedija, negaliu sakyti, kad tai yra wow kažkas. Galima sakyti, kad po biškį stabilizuosi situaciją, tas pusės metų netekimą šaudmenų savo padarė. Aišku, didžiausiai dabar nuostoliai yra energetikos. Čia bus didžiausia problema, nes dabar jau būna, kad po 12 valandų nėra elektros, Kijeve teko nakvoti, realiai 12 valandų nebuvo elektros. Ne vieną naktį, ne vieną dieną, tarsi ne vieną dieną, generatoriai dirba, reiškia, elektra atjungta. Tai čia bus laukia didelis iššūkis, turbūt žiemai, ir gyventojai tikrai yra pavargę. Neaišku, ką jie toliau rinksis, ką jie mąstys, kaip darys spaudimą, bet kol kas, sakau, situacija negera ir rašistai tai supranta ir bando daryti spaudimą per civilius gyventojus. Tai yra naikydami infrastruktūra, energetinė infrastruktūra, kuri nebūtų net neįmanoma jos atstatyti, kadangi yra pastatyta dar sovietų laikais, tai reiškia, nėra nei įrenginių, nei įrangos jai atstatyti, sutvarkyti, praktiškai greičiausiai teks renovuoti ir naudoti vakarietišką jau įrangą, aišku, vakarietiška įranga bus ekologiškesnė ir taip toliau, taip toliau. Kol kas žiūrėsim, į ką tai išsivystys, bet, kaip sakau, situacija nėra gera, nėra dar stabilizuota. Tikėkime, kad artimiausios 2 mėnesius sugebės per artimiausius ukrainiečiai stabilizuoti situaciją ir perimti savo pusę iniciatyvą. Bet ką matom, kad rusai irgi patiria didelius nuostolius ir čia turi daug, daug bėdų. Tiek su gyvąja jėga, tiek su technika, tiek politiniam lygmenyje. Kai matom, Putinas jau meta savo sąlygas deryboms, tai nesvarbu, kad jos yra nesąmoningos, bet jau yra priežastis suprasti tam, kad kažkas nėra labai gerai iš jo pusės, tai supranta puikiai pats. Tai, ką mes dabar matom, tai matome tik tai, ką nori pateikti informaciją, o realybėje patys matot, kad ir Rusijoje nėra gerai. Tai va, tokia situacija trumpai. Dėkui, kad stebit kanalą, kai sakau, remiat visapusiškai dar kartą. Noriu padėkoti Jūrų muziejaus kolektyvui. Taip pat tas, kas remia per Contribee, spaudžia like, rašo komentarus, tai padeda biškį prastumti video aukščiau į tinklelį, kad pamatytų daugiau žiūrovų. Viskas, iki sekančio.